Babichka działać. Šola obiški. Galvoju, reikės kažko tai storiau pasivelgti. Meškas ne už Paulį. Jožinspandžin čia gyven miškus. O Lenkijo ar Čekijo krakanožas. Tai nesusipažinau. Vaizdėlė. Pusiau mygojau toks gyvimėgi, bet palsėjau. Nugarą labai nustebis. Neapskaudėjai. Antras kvepavimas, kai įsijungi. O, šeršons. Šeršons vakar, Paulį. Nu, ančviesos. Nu, ko, galam, kaip sako, Laura Deina su galu. O, izdėlė. O, kaip mėgtų. Atšelnikai, kaip čia paudinti. Saulės, vonės, vaizdelė, čia jau kalna prasdėjo, naktį nik nesimatė. O, tai čia ir vaizdelis. Aš galvojau dabar, jeigu, pavyzdžiui, lytų, šalta, vienas pats miški. Ko nereiškia išėjti iš komforto zonos? Kren, kažkokį gilėjį kažkas ir į palapienį bar. O, ai, šakas krenčia. Į vakar kažkokį pėliok matyt urvą uždėjau po apačio, iš apačios pradėjau birventi. Tai nejaukia. Šeršan vakar įsigundau, nu. Pauly, jėk šitas kraidansą. Čia nu teritorijai. Čia mes gyvenam pas senu, o ne ant savo pas mūsų. Nu ko, let's go. Kaisam arbatą ir dobrį put, kaip sakė. Nu va, susiruošėm. Daug laikį šiandien paruošos darbų, viens pats toks nesitikėjau, kad tiek ilgai šis. Na, bet gerai, čia vietelė. Nežinau, paskiau, sužinojau tik įdomių dalykų. Čia visur pilna servetėlių, galvok, o šiukšlyna. Pasirodo, čia vyko raganų puota, čia valgė vaikus, greičiausiai. Kažkaip galvoju nesakyti, bet, nu, paminėsim. Ko darys? Svarbiausia, kad tai vyks saugia. Keista, kad nesisapnau man košmaru. Arba ne košmaru. Nu, nepalikom jokių. Tuk. Šnėriok palikom. Tik to. Auka. Dievams. Kon, let's go, bandyt išvažiuoti, aš jį atnaujojau, enduro ride dabar.
Sėdžiu. Kažkur Jelena gora. Tai karšta ką. O, ble. Džigit snui varyt. Томоник. Он сня лайку. Фу, как перстень всякий симт. О! Вошел, да? Thank you.
skeletai pasakoja. Vartyk, gultyk. Jo, netol čekį. Varysam pas krakenus. Kokį mapą turbas darys. O. Viskas, jie išvažiūmėta. Mapėlis. Tadam. Mein Kampf. Kai tam turam. Kabankių. Kabankis. Jogurtukas ir toks šokoladukso ryšutas. Degalą pilvų. Buvo iššokusi stirna ant kelių, iškėjimai, žmogaus. Tai pagazavėms toks truk-truk, stirna tuptelė, reiškia ir labai nebloga. Varau, vingiauju, mėgaujus. Nam pažiūrėsim, kiek nuguldžiau padungą. Na, normaliai. Nus. Buvo. Vaterliniai jau viršyti. Nu, rimtim yra šona dėl, bet ne vidarys. Chicken marks to nebūt. Čia padonga. Gero jautas gulas. Nežinau, aš nekiek važiaus. Varysiu atsikoti. Ką pa, pensijon. Čekiška. Na. Nu, tu jau dėsim ratą.
vendelik. Dviesi. Aprasuoji tėlts. Ajajai. Kas dabar bus? 3. Tarosu, dviešk, ir tepu. Kada papirau padungėlį, tai tep juntas. Karšti. Oi, varo čia. Duka čia atvaro. Pilna, nu čia. Čekvėlė, kvarit savo duką. O toliau stovis atsveičinu. Kojelis, ledas, šiupelė. Super.